Yeah, man. Yeah, Vilnius City 2018. Vilnius City, Naujininkai Hood, centrinis stoties rajonas, žalias namas, Old Village Mood, raudona bulka, raižytas šonas, rajonas geras, yra kriminalas, vakare reikia būti atsargiai, rusiška kalba, TNT kanalas, Grybauskaitė pripažįstama vargiai, čia mergaitė, oranžin kepuraitė, Minčinskaja, ne itė, ne aitė, Prancūzijoje praleido savaitę, pirks aukšto kulnis, bus karalaitė, jis lydinė su batonu šalina, dirba direktorė Masters of Kalina, mėgsta, tiki net pležę po palina, yra mačinesnė už vyrų kalina, ir aš pažįstu ją, prisipažįstu, jeigu su jo ginčiuos, aš visada klystu, skirsto daiktų žmonės kategorijom, шляка аллегория. Благодарю тебя за то, что ты играешь, учишь и сбываешь мечты. Спасибо, что чинишь печку и краны. По воскресеньям печешь на блины. Ты любишь носить дрова и пальто. Я очень хочу, чтоб тебе повезло. Ir gaminti valgyt mėgsta, du puodai kavos nejaučiom. Privalumai sunkiai telpa į tekstą. Jei ekstraordinariai šoka, kas pamato patiria šoką. Žuvies atmintis naudoja hashtagus, bet egzistuojančių hashtagų mažoka. Dievina oranžinę spalvą, kas pamato jos kuprinę pameta galvą. Ji nekenčia žalių trasų, bet mėgsta kokosus ir halvą. Visą laiką atsirišinėja batai, moka susitranzuot tačkas kietas. Nėra paprasta pasikviest arbatai, bet dieviškai ofise gamina pietus. Blagadariu tebe za to, što ty blagadariu tebe igraješ, učiš i zbivaješ mečty. Zbivaješ mečty. Spasibo, što činiš pečku i krany. Činiš, po vaskresenjem pečeš blinčki.